Sveiki, mėlyjeji. Malonu prisistatyti tiems, kurie manęs nepažįsta. Esu Kristina Kesminienė, asmeninė trenerė bei kineziterapeutė ir Herbalife kompanijos nepriklausoma partnerė. Ir šiandieną man bus labai malonu su jumis pasportuoti. Šiandien mes padarysime mini kompleksiuką iš 4 pratimų su svareliais, kuriuo metu padirbs praktiškai visas raumenų grupės. Ši treniruotė vyks intervaliniu principu, tai yra darome pratimą 45 sekundės, tada darome mažą pauzę, sekantis pratimas, pauzė, sekantis ir taip galėsime kartoti keletą ratų visą šitą pratimų ketvertuką. Šiam mūsų pratimų kompleksui, kaip ir minėjau, reikės svarelių. Jeigu svarelio neturite, mums puikiai tiks vandens buteliukai. Gali būti mažesni, gali būti didesni, bet rekomenduojasi didesniais, nes svoris tikrai čia nėra labai didelis. Kadangi aš turiu svarelius, aš pratimus atliksiu su svareliais. Pirmas pratimas. Taigi, pradinė padėtis, kojos kuo plačiau, pėdos šiek tiek nukreiptos į šalis, rankose po vieną svarelį arba vandens buteliuką. Kągi mes darysime? Pernešim kūno svorį ant vienos kojos, korpusas taip pat rotuos į tą pačią pusę link kojos, padėsim vieną svarelį, tuomet perėsim į kitą pusę, padėsim kitą svarelį ir vėl grįžtame į tą pačią pasiemam ir grįžtame į kitą pasiemam. Ir tai kartosime nuolatos, padedant ir paimant svorį į rankas. Labai svarbu išlaikyti įtemptą pilvo presą, kuo tiesesnę nugarą. Čia nereikėtų labai skubėti. Svarbu, kontroliuokite savo kūno judėjimą. Ir šio pratimo metu pas mus padirba begalybė raumenų. Tiek rankos, tiek įstrižinis presas, sėdmuo ir kojų raumenys. Pratimą atliekame 45 sekundės. Tempą pasirinkite tinkamą sau. Aha, gerai. Antras mūsų pratimas. Jį atliksime taip pat 45 sekundės. Gulamės ant nugaros, pasiemame į rankas svorį, laikome virš savęs, rankos per alkūnės šiek tiek lenkime, sulenktos, pakeliam vieną koją ir kitą, sulenkta visur po 90 laipsnių kampu, leisime rankas už savęs ir tuo pačiu leisime koją žemyn. Grįšime į pradinę padėtį ir tą patį atliksime kitą koją. Nuolat kvėpuojame. Kvėpuokite taip, kaip jums patogu. Labai svarbu šio pratimo metu išlaikyti nugarą pilnai prilipusią prie grindų. Įkvėpiu, iškvėpiu, įkvėpiu, iškvėpiu, įkvėpiu. Pratimas atliekamas 45 sekundės. Na, o dabar trečias pratimas. Padeginsim ir pastiprinsim sėdmens raumenis. Taigi, gulamės ant nugaros, kojos sulenktos. Ištiesus ranką, pirštų galiukais dasiekiam kulną. Atstumas daugmaž toks. Svorį užsidedam savo ant dubens. Pėdos klubų plotė arba šiek tiek plačiau. Kelienus taip pat išlaikome plačiau nei klubai. Kelsime dubenį aukštyn, rankom prilaikant svorį ir leisime žemyn. Į viršų, žemyn. Nuo grindų pakeliant visą korpusą vienu ūpu. Iškvėpiu, įkvėpiu. Iškvėpiu, įkvėpiu. Jei norisi daugiau, nuleiskit dubenį, tačiau nepadėkite ant grindų. Imituojam nuleidimą, bet pilnai nepadedam. Aukštyn užlaikau sekundės dalį, leidžiu. Į viršų užlaikau, leidžiu. Leidžiu. 45 sekundės. Ketvirtas pratimas. Šoninė lenta. Šio pratimo metu pas mus padirbs pilvo preso raumenis bei rankos. Taigi, atsistojam, atrama ant alkūnės.
Viena koja tiesi, viena kūno graži linija, kita koja sulenkta. Pakeliam dubenį nuo grindų, išlaikant kuo tiesesnę nugarą ir šonkauliai yra atitraukti nuo žasto. Tai yra, nesame įkritę, o ištraukiame save. Patemptas pilvo presas. Pasiemam svarelį. Ranką vedame ties skruostikauliu ir grįžtame ant šlaunies. Na, piešim tokį pusiau apskritimą, išlaikant lentos poziciją. Dubuo fiksuotas, visą laiką išlieka toje pačioje vietoje. Nuolat kvėpuojame. Pratimą atliekame 45 sekundės. Vienai pusiai ir lygiai taip pat kitai pusiai. Fit plano principas yra pajudėti, pabūti aktyviu 15 bent minučių per dieną, minimum. Na, o šios treniruotės principas, pratimą atliekam 45 sekundės ir darome 15 sekundžių pauzę. Atsigeriam vandenuką ir einame prie sekančio pratimo. Kadangi jie yra 4, atlikus visus 4 pratimus, mes vėl pakartojame tą pačią seriją. Na ir žinoma, su laiku prašau, varijuokite. Viskas priklauso nuo jūsų fizinio pasirengimo. Galbūt pradžioje jūs pratimą atliksit tik 30 sekundžių ir darysit 15 sekundžių pauzę. O paskui po truputėlį progresuosite. Taigi visada atsižvelkite į savo tos dienos nuotaiką, nusiteikimą, jėgų turėjimą ir viskas jums pavyks. Na ir dar vienas svarbus momentas. Ką mes turim būtinai padaryti po treniruotės? Po treniruotės labai svarbu tinkamai pavalgyti. Duoti kokybiško, gero maisto mūsų kūno atsistatymui. Tam, kad šita treniruotė nenueitų veltui. O pats geriausias maistas tai yra Herbalife maistinis kokteilis, kuriame yra visko, ko reikia mūsų kūnui, mūsų raumenukam ir visko, ko reikia tinkamam atsistatymui. Tad būkite sveiki ir linkiu gražios jums dienos.